Garbė Jėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai kviečiame susimelstis. Valandų liturgijos vakarinė malda, kuri vyks trečiadienį vasario 17 dieną, tai yra Pelenų dienoje. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui Šventojai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius amen. O Jėzau, kurs pašventinai gavėnio susilaikymą, tu sielas į išganimą vedi per šventą pasninką. Bažnyčia kvieski atgailą ir būk iš šiuo laiku su ją, parpuolę meldžiamės kniupsti, nuplaukaltės nors neverti. Piktybių mūsų neatmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmi skubėtume, velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Tavo žinojimas man tartum stebuklas viešpatie. Tavo žinojimas man tartum stebuklas viešpatie. Viešpatie, ištyrė mane ir pažįsti. Žinai, kada atsisėdu ir kada keliuosi, mano mintis atspėja iš anksto. Stebi mano žingsnius ir poilsi mano, visus mano kelius tu pažįsti. Mano liežuvis dar neištarė žodžio, o tu viešpatie jau žinai jį visą. Apsiautęs mane iš visų pusių, laikai ant manęs savo ranką. Tavo žinojimas man tartum stebuklas, per gilus negaliu jo gilybės pasiekti. Kurgi pabėgčiau nuo tavo dvasios, ar pasislėpčiau nuo tavo artumo? Jei į dangų užžengčiau, tenai tu būtum, jei pasikločiau šiolę, guolį ir ten tave raščiau. Jeigu aušros sparnus aš įgyčiau ir nuskriščiau prie tolimųjų jūros pakrančių. Net ir ten tavo ranka mane vestų, tvirtai tavo dešinioji laikytų. Jei tarčiau, tamsa te paslėps mane iš tikrųjų ir šviesa naktimi te pavirsta. Juk tau ir pati tamsa netamsybė ir naktis kaip diena. Tau šviečia tamsa ir šviesa tau vienodos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Tavo žinojimas man tartum stebuklas viešpatie. Aš viešpas, tyriu širdį, išbandau jausmus, kad kiekvienam atlyginčiau pagal jo kelią. Aš viešpat, tyriu širdį, išbandau jausmus, kad kiekvienam atlyginčiau pagal jo kelią. Juk tu mane, mano širdį sukūrėjai, motinos iščiuose mane pradėjai. Šlovinu tave, Dieve, kad taip nuostabiai mane tu sukūrėjai. Tavo visi darbai įstabus, mano siela gerai tai žino. Išvaizda mano tau žinoma buvo, kai slapta mane kūrėjai, žemės gelmėse žiedėjai ir rūpestingai. Mane dar negimusi tu regėjai, į tavo knygą buvo įrašytos visus mano man skirtos dienos, kai ne viena jų dar nebuvo prasidėjus. Kokios nesuvokiamos, Dieve, man tavo mintis ir kokia jų daugybė? Bandau jas suskaičiuoti, jų daugiau negu smėlio grūdelių. Net ir visas suskaičiavęs, vis dar su tavim tebe būčiau. Ištirk mane, Dieve, pažink mano širdį, išmėgink ir žinok, ką galvoju. Pažiūrėk, ar klystkeliais nevaikštau ir vesk mane keliom žinuoju. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Aš viešpats tyriu širdį, išbandau jausmus, kad kiekvienam atlyginčiau pagal jo kelią. Jame visa sukurta. Ir visą jo laikosi. Jame visa sukurta ir visą jo laikosi. Dėkokime Dievui, Tėvui, kuris padarė mus tinkamus paveldyti šviesoje šventųjų dalį. Kuris iš tamsybių valdžios mus iškelbėjo ir perkelė savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmių atleidimą.
Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visa sukurta, kas yra danguje ir žemėje. Kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaištystės, ar valdžios. Visa sukurta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visoje laikosi. Ir jis yra galva kūno bažnyčios. Jis pradžia, mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame gyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą sutaikyti su savimi. Jo kryžiaus krauju darydamas taiką, per jį sutaikyti visą, kas yra dangui ir žemėj. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jame visą sukurta ir visą jo laikosi. Darbuokite savo išganimui su baime ir drebėdami, nes Dievas iš savo palankumo skatina jūs trokšti ir veikti. Visą darykite be murmėjimų ir sviravimų, kad būtumėte nepiktini ir nekalti nesutepti Dievo vaikai. Maldauju viešpatė pasigailėk manęs. Maldauju viešpatė pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Maldauju, viešpatė, pasigailėk manęs. Kai dalyji išmaldą, te nežino tavo kairė, ką daro dešinė. Kai dalyji išmaldą, te nežino tavo kairė, ką daro dešinė. Mano siela šlovina viešpatė, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonę. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kai dalyji išmaldą, tai nežino tavo kairė, ką daro dešinė. Garbė ir šlovė Dievui, nes jis Kristaus krauju sudarė su savo tauta taika ir naująją sandorą ir ją atnaujina altoriaus sakramentu. Prašykime jo nuolankiai, laimink savo tautą viešpatį. Laimink savo tautą viešpatį. Viešpatį įkvėptų tų ir jų vadovų mintis, tegul jie nuoširdžiai siekia visų gerovės. Laimink savo tautą viešpatį. Stiprink pasiaukojimą tų, kurie visą palikę seka Kristumi, leisk jiems liūdyti bažnyčios šventumą ir būti jo pavyzdžiu. Laimink savo tautą viešpatį. Tu visus žmonės sukūrė pagal savo paveikslą, padėk jiems atsisakyti neteisingos nelygybės. Laimink savo tautą viešpatį. Į savo draugystę ir tiesą parvesk visus klystančius savo vaikus. O mus mokyk jiems pagelbėti. Laimink savo tautą viešpatį. Mirusi priimki savo garbės karalystę, tegu jie tave šlovinam per amžius. Laimink savo tautą viešpatį. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Laimink savo tautą viešpatį.